Parašė mums Monika, reikia paskambinti Audriui. Reikia pasakyti tokią situaciją, tokius žodžius, kad jo draugė Monika išdavinėja ir turi kitą, kol jis išvyksta dirbti į užsienį. Jis dirba tik per sezoną, stato bokštus ir kas mėnesį grįžta atostogauti porai savaičių. Šiuo metu jis grįžta į Lietuvą gegužės 23. Tai norėčiau, kad apsimestumėt mano vaikinukų ir panašiai, kad nebegalima slėpti tokio dalyko, kaip išdavystė ir kad reikia spręsti problemas. Nu, prašau, pabandom. Sakai, nori palyst po tanko, ne, Monika? Nu, lendam. Po tankietę. Jo. Labas. Taip. Audrius čia. Taip. Audriu. Taip. Mano vardas yra Žilvins. Tu manęs nepažįsti, bet žinok, aš turiu tau pasakyti vieną dalyką ir kad man nėra tai lengva pasakyti, bet aš paimsiu tau pasakysiu. Nu. Žodžiu, dabar tu manęs išklausyk paprastai ir paskui galėsi pasakyti, ką tu galvoji. Nu. Aš žinau, kad tu išvažinėjai į užsienį. Taip. Ir tavęs nebūna kai kurį laiką, ar ne? Nu. Ir kai tavęs kažkada nebuvo, čia pati pirmą kartą, aš iš tikrųjų nežinojau ir... Nu, aišku, mane gali kaltinti, bet iš tikrųjų reikėtų kaltinti ne mane šitoj vietoj. Tavo merginą. Monika. Taip. Kai tavęs nebuvo, aš susipažinau su Monika čia prieš kurį laiką. Ir jums mane sakė, kad iš tikrųjų jūs esat kartu. Aš tik šiandien sužinojau, kai jau prabėgo iš tikrųjų daug laiko ir pas mus tarp visko yra nuvykę, supranti. Ir dabar aš gavau tokį šoką, kad jį turi berną ir kad tu būtent esi tas bernas. Tai kaip man dabar jaustis? Kaip paprastai. Kaip paprastai. Nu, ne. Aš žodžiu neturi. Ne, aš viską suprantu, kad aš nešnekės man sąskaitą, žodžiu, kitą kartą. Tai ką kitą kartą? Čia rimtas reikalas yra, pakalbėti reikia. Po tankietę, Monikutę, palindai. Jis padėjo ragelį. Ką daryti, paskambinti dar. Negaliu priskambinti, kažkaip išjungtas, ar šis perskambina kažkaip. Negalima įvykdyti jūsų prašymo, pabandykite vėliau. Nu ką, Monika, pati prisiprašėjai. Įvykdžiau tai, ką tu ir sakėjai. Pasakiau tai, ką tu parašėjai. Gerai, padarėjai.